Esminis dalykas - pamatas. Nes aš ką duodu, tai yra metodologijas, kaip jums patiems progresuoti, kam aš reikalingas. Aš sakau, aš labai nemėgstu, kad jūs lauktumėt mano naujo kurso, nes kitaip jūs negalite augti, progresuoti ir kažkas. Čia jau ta priklausomybė. Ne, man finansiškai būtų gerai. Kas metų naujas kursas, ateikit susimokėkit, čia naujų žinių. Nu, bet čia, nu, kokia šia per... Ne, man vidui moraliai nelabai leidžia tai daryti. Gal tai yra gerai, nežinau. Bet man nelabai moralu. Ir toliau jūs gauna tokius instrumentus, vektorius, ne, o tai, ir jūs to užtenka. O toliau jūsų darbas. Jūs analizuojate rinkas, analizuojate sferas, analizuojate žmonės, renkat, suklystat. Yra ką daryti, kaip į klaidą žiūrėti. Kas yra pamoka gyvenimo, emocinė, energetinė, tam realijo, tos visus dalykus, karminiai, įsivalicijų blokas, aha, čia programa, čia ištrauk, čia išbrauk, čia, žinai, įvalicijų, nu viskas sudėta, nes tai yra pamatas. Nu, sakykime, žinot kaip aš mokinu jūs vairuoti gyvenimą, kai vairuoti pažymėjimą. Ir dabar, ar Evgenijau, ar atsirado naujų vairavimo technikų? Nu ne. Jeigu atsiras irklai mašinai, nu tada sukursiu kursas. Ne, vairas, nu automatinė pavardėžė, bet nu ką aš jūs mokinsiu, padalaite, nu du, trys, nu. Nu ką, nu elektra, o ką, vis tiek vairuoti taip pat, nu viskas. Jeigu ten bus irklai ir matysiu, o pasikeitė pasaulį kažkas ir aš matau, kad žmonės nesugeba, tada aš sukursiu. Taip, nu tai jaunimui sukūriau. Nu kaip buvo, savytos ABC bazė. Pamatų pamatas. Toliau sakau, okei, ko trūksta dar? Žiūriu, kad komunikacijos santykiai tarp žmonių. Va, žmona įkalbėjau ir rašėm 2 mėnesius santykiai ABC. Po to, nu toliau žiūriu su verslu, nu prastai čia. O, tu gali, lala, nu žodžiu, bankrutuoja visi, kas netingi, kas nori, kas nenori. Ja, nu, realiai, blema, nu kaip nieko laukiu, čia šneka, gensenų stovi. Aš čia super nerealiai, nu blema, nieko nerandu. Nu okei, davai, mane žmonės aišku prašo dažniausiai. O tu gali pakalbėti, nu, tu tiek visko darys, davai. Okei, davai, aš tada bazė apie verslą. Ir rašiau. Toliau žiūri, jaunimas pradėjo mane daužyti. Nu tai jaunimas, davai, stovkę padaryti. Nu okei, nu kad jūs atstotumėt visi nuo manęs. Aš tada su urbiečiu, va ten, kuris jau 19 metų, ir rašiau ten irgi 2 mėnesių kursą, kaip įvesti į gyvenimą. Bet nu grinai jau jaunimui, kad nereikėtų jums vertėjauti. Žinai, pažiūrėk Evgenijų, tai važiūri tą Evgenijų, kažkoks idiotas, ne? O čia, op, jaunuolis su manim sėdi ir mes su jo. Na, artimas jisai. Aš tai toks tolimas, kažkoks dėdas. Ne, čia 19 metų, va, tik ką, aš tai būsiu tokiu, arba esu jau toks. Ir va, artimas, šitą sukūriau,